Avinas. Šiandien nemeskite kelio dėl takelio, nešvaistykite energijos smulkmenoms, niekas neblaškys jūsų dėmesio, jei aiškiai pasakysite, kad esate užsiėmę savais darbais, asmeninėme gyvenime rūpesčių pridarys gandai. Jautis. Šiandien nenumokite ranka į sutuoktinio priekaištus, kažkas iš tiesų neduoda ramybės jūsų gyvenimo draugui. Daugiausiai padėti galite jūs, nebūkite abejingi. Dvyniai. Šiandien nenuobodžiausite. Ši diena žada daug gerųjų įvykių, kuriems įtakos turės partnerių planai, netikėti pasiūlymai. Užmegsite naujus solidžius ryšius, ilgalaikes finansinės sutartis, imsitės intensyvesnės kūrybinės veiklos. Vėžys. Šiandien nenustebkite, ne vienas pajusite kūrybingumo stygių, dėl vienokių ar kitokių priežasčių striks reikalai, sunkiai seksis komandinė, kolektyvinė veikla. Neskirkite svarbių susitikimų, kuo mažiau bendraukite netgi su draugais. Liūtas. Šiandien nepabijokite pakovoti už savo interesus, atkakliau imkite idėjų įgyvendinimo, tinkama diena vykti į kelionę, ieškoti naujų kontaktų, plėsti įtakos sferą. Sėkmingas bus darbas užsienyje ar kolektyve. Mergelė. Šiandien nepamirškite apsupti dėmesiu mylimą žmogų. Jei kas paprašė pagalbos, jokių būdų neatsisakykite padėti. Tinkama diena pradėti verslą, pirkti nekilnojamą jį turtą. Svarstyklės. Šiandien nepamirškite atlikti atidėtų reikalų, ką pradėję, būtinai užbaikite. Stenkitės nesugadinti santykių su kolegomis, viršininkais. Į priekaištus, pastabas reaguokite ramiau, pamąstykite, ar kritikoje nėra bent dalies tiesos. Skorpionas. Šiandien nepamirškite, kad žvirblių išskridę žodį sugrįžta jaučiu. Apgalvokite kiekvieną savo žodį, kad neįsiveltumėte į beprasmį ginčą ir nesusigadintumėt santykių su kolega ar draugu. Finansininkams seksis nedideli projektai. Šaulys. Šiandien nepasiduokite bandos jausmui ir nekreipkite dėmesio į panikuojančius kolegas. Pavojaus signalas netikras, susikoncentruokite ir dirbkite tuos darbus, kuriems jūs teikiate prioritetą. Asmeniniame gyvenime nepabijokite būti apšaukti egoistais, nors kartą pasisekite savo norų. Ožiaragis. Šiandien nepasikuklinkite iškloti draugui, ką apie jį manote. Jumis ilgai buvo naudojamasi, metas apginti savo teises ir interesus. Daugiau ilsėkitės ir mažiau galvokite apie svetimas bėdas. Vandenis. Šiandien nepatartina investuoti pinigus, sudarinėti stambius finansinius sandorius. Situacija tokia, kad tektų žaibiškai reaguoti ir staigiai priimti sprendimą, o jums greitai reaguoti bus sudėtinga, jau vien dėl sušlubavusios sveikatos. Kaupkite informaciją ir laukite palankesnio momento. Žuvis. Šiandien nepervertinkite savo galimybių. Jei esate sutarę susitikti, kruopščiai planuokite laiką, apmąstykite tai, ką ketinate pasakyti, neikite į susitikimą nepasiruošę. Žadėkite taip pat atsargiau, galbūt šios dienos pažadus nebus taip paprasta tesėti. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.